atrodo nelabai vykęs, bet vis tik perdamas ir Gratos irgi perdamas Tiuikas. 1-0. 1-0, Kauno Žalgiris išsiveržė į priekį. Na ir reikia pripažinti, kad na, puikiai sužaidė iš pradžių, atrodo toks nelabai vykęs Anabas perdamas, bet ką reiškia Gratas irgi? Faktorius. Taip, ir aišku, Maiklas Tiuikas irgi su gautų šansų na, susitvarkė puikiai. Išnaudojo savo stipriasias pusės ir iš aštraus kampo ramiai pasintė kamuolį į vartų tinklą.